Na, sveikas, Tauriau. Tai spėk, nu žiūrėk, nu va, galų gale turiu save. Nu bent jau panašu į save daiktą. Tai va, meškienas visai tiko. Na, čia tas, kur tu atsiuntei. Na, dar nežinau, dar reikia pabandyti, gal dantis kokius nors, nežinau, sumodeliuoti ar dar ką nors, nes čia resursų labai mažai. Bet, biškai po biškai, kaip matai, viskas eina į priekį. Labai gerai, labai šaunu. Ką čia dar? A jo, žaisim Vartunderį, man taip atrodo, tikrai žaisim. Geras žaidimas, man patinka, tau patinka, visiems patinka, Vartunderis gerai, patinka, patinka, vai, vai, vai. Na, tai va, vienu žodžiu, tiek žinių. Nu tai va, kaip atrodo mano šnekantis meškėnas, gerai, negerai. Ja pa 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 rai rai pa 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 rai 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 pa pa. Aš turiu meškėną. Na, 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 na.